buvau gerose tusovkėse, tik tai prabangiose, kur ir ciolkos klasnos buvo, ir pastatai grįžt namo, tikročiai, ir su tačkom ten nuliovom sulėkė, žinai, visi. Prisimnimai grįžt, žinai. Pasilgsti to? Nu, sudalyvaučiau, seniai mėl noro, žinai, vėl, na, tikrai sudalyvaučiau, žinai, bet gerai ir man dabar ir pačiam, tai, va, su X5 važinėjau, visos buvo pažiūrėjau, žinai, bandau kažką tai.